Ugniagesys Valdas 2,5 paros gesino liepsnojančias padangas Alytuje. Po sveikatos tikrinimo jis nuo praėjusios savaitės gydomas ligoninėje. Šiai atsitraukiu dėl to, kad gavau krūvį per didelį. Tai stuburui? Ne, stuburui, kraujas pakitis, kepenų fermentas, kraujas pritirštas. Jaučiau juosmenį, stuburo priekį gale, ties širdis plotų, gal širdis, bet pasirodo ne širdis. Man pradėjo skaudėti jau po antro budėjimo, o tam gaisre, kai buvau. Iš viso po gaisro Alytuje ligoninėje atsidūrė 10 ugniagesių. Vidaus reikalų ministerijos medicinos centre jau patikrinta daugiau nei 100 Alytaus gaisre dirbusių ugniagesių sveikata. Kas penktam yra kvėpavimo sutrikimai, tai yra gerokai dažniau negu įprastai mes randam. Yra 4 bronchitai, ten obstrukcinės plaučių ligos paūmėjimas, tai tokie patys rimčiausi susirgimai. O dėl širdies kraujotakos sistemos susirgimų, taip jų irgi yra konstatuota pakankamai daug. Sveikatos apsaugos ministras neneigia, didesnės sveikatos bėdos ugniagesiams gali išlysti ateityje. Daug grėsmingesni yra tie, kurių mes šiandien dienai dar negalim apčiuopti ir pamatuoti. Ir iš tikrųjų negalim net ir įvertinti. Aš jau esu nekartą minėjęs, kad kol neturim aplinkos tyrimų, yra labai sudėtinga žinot net ir ko ieškoti, ar metalo, ar kažkokių kitokių medžiagų. Medicinos centras patvirtina, kad 30 ugniagesių, kuriems buvo nustatyti kraujo ir kepenų pakitimai, bus tyriami papildomai. Bus aiškinamasi, ar jų organizme nerasta sunkiųjų metalų. Dar vieni tyrimai bus siunčiami į užsienį. Dėl dioksinų tikrinimų yra kitas reikalas. Yra, iš esmės, Lietuvoje nėra akredituota ne viena laboratorija, kuri tyria žmogaus kūno terpės. Taip, čia gal mūsų sveikatos apsaugos šioks toks ministerijos neapsižiūrėjimas, nes, pavyzdžiui, veterinarijos gydytojai jau tyria maždaug 12 metų nuo 2007. Sveikatos apsaugos ministro manimų dioksinų ištyrimas nesuteiks daug informacijos apie ugniagesių sveikatai grėsinti pavojų. Net jeigu ir išsitirtumėm tuos dioksinus, mesgi puikiai žinom, ką jie gali sukelti, tai kokias gali sukelti ligas ir matyt, kad kažkokio mes čia didelio atradimo nepadarytumėm, galbūt nebent tik tai šiek tiek nuramintumėm ugniagesius, pamatė, kad tos dozės nėra kažkokios labai ekstremaliai, sakykim, didelės. Visuomenės sveikatos specialistai perspėja, kad net ir mažas dioksinų kiekis gali sukelti vėžį, pakenkti kepenims, imuniniai ir nervų sistemoms. Reporterė Nerija Kaulakienė, Vilnius.